Rietavo-Oginskių kultūros istorijos muziejus. Rietavo-Oginskių kultūros istorijos muziejus veikia nuo 1995 metų. Jis įsikūręs atstatytame 19 amžiaus vidurio kunigaikščio Oginskių dvaro architektūrinio ansamblio pastate. 19 amžiaus pabaigoje čia veikia muzikos mokykla. Tarpukariu Oginskių dvaro ansamblyje buvo įsikūrusi Rietavo progimnazija, o vėliau vidurinė mokykla. 1971 metais istorinio pastato didybė sumenko. Kaiminystėje pradėjo statyti tarybinio ūkio ir technikumo pastatų kompleksą, buvo išplėštos durys, išdaužyti langai, griuvo neprižiūrimo pastato stogas. Tik 1990 metais vietiniai kultūros paveldo puoselėtojai subūrė bendriją Rietuva ir pradėjo nuoseklius restauravimo darbus. Jie truko visą dešimtmetį. Dabar Rietavo-Oginskių kultūros istorijos muziejus yra tikras Rietavo kultūros židinys, kuris išlaiko ir puoselėja kunigaikščio Oginskių palikimą. Muziejuje surinkta medžiaga apie Rietavo nacionalinio išsivadavimo ir rezistencijos kovų dalyvius, švietimo ir kultūros raidą, apylinkių etnografiją, sovietinę okupaciją, tremtį, Rietavo dvaro archeologinius tyrimus, Lietuvos dvarų kultūros raidą. Čia nuolat keičiamos teminės dailės ir fotografijos parodos, organizuojamos konferencijos, rimtosios muzikos koncertai.